Na, o šiandien Europos namų diskusijų klube lankysi žmogus, kuris galės geriausiai papasakoti apie tai, kaip iš tikrųjų atrodo Europos komisijos darbas ir kokia yra viena Europos komisijos nario diena. Aš manau, kad dabar mūsų politikoje labai trūksta svajojančių politikų, tai aš manau, kad jaunimas tą gali atnešti tiek į politiką, tiek į viešąjį sektorių. Mano ateities Lietuva yra kažkaip labiau apie jausmą, kur tu gali išeiti į gatvę ir šipsotis ir tave nepažiūrės kažkaip kreivai, nes tu turi teisę būti laimingu. Ne ekonominis ar dar kažkoks įsivystymas padaro mūsų europiečiai, o bendros vertybės. Prieš 4 metus, 2019 metų spalis, tai yra tas laikotarpis, kai tvirtinama naujoji komisija. Kas sunkiausia atrodė tuo metu? Atsidarau laptopą ir vėl pradedu eiti per tas temas. Ir aš suprantu, kad man prasideda panikos ataka. Pirma gyvenime mano panikos ataka. Pirma mintis, aš niekur neinu, nereikia man jokios Europos komisijos. Tuo pat metu aš pergyvenu, kad man nepaskambintų žmona, nes jį gali pradėti gimdyti, nes mes laukiam dukros. Tai, kad jau kombinacija nebūtų per maža. Jūs turbūt net nesvajojot, kad čia dabar reikės jums žuvininkystės niuansus gilintis. Jums įdomu tai? Jeigu nori būti laimingas 1 valandą, tai išgerk, jeigu nori būti laimingas metus, tai vesk, bet jeigu nori būti laimingas visą gyvenimą, tai tap sodininku. Tai aš manau, kad mano pareigos yra toksai globalus Europos sodininkas ir dėl to aš net neturiu jokios išeities, nei kad aš būčiau nelaimingas. Sveiki, aš esu Daiva Žeimytė Bilienė. Aš Vytautas Jankauskas ir mes sveikiname su jumis iš Europos namų klubo. Ir tai yra vieta, kurioje kalbame su žmonėmis, kurie kuria valstybę ir moko mus būti lyderiais. Būtent čia, Europos namų klube, mūsų visuomenės lyderiai leis geriau pažinti jų asmenybės, karjeros ir gyvenimo vingius. Ir labai tikimės, kad išsakys savo požiūrį į tai, kas vyksta aplink mus kiekvieną dieną. Pokalbiai nuo iki. Apie tai ir yra Europos namų klubas. Ir aišku, jo nebūtų, jeigu nebūtų puikiosios auditorijos. Sveiki, gyvi! Mūsų auditorijoje puikus, motivuoti, aktyvus jauni žmonės iš įvairių jaunimo organizacijų. Tai ir mentorystės LT Big Brother programos nariai, taip pat ISM bei Vilniaus universitetų studentai, jaunimo Europos komandos nariai, Lietuvos moksleivių sąjungos bei iniciatyvos Žinau ką renku atstovai ir kitų organizacijų bendruomenės nariai. Ir tai yra tie žmonės, kurie mūsų svečius kalbins ir betarpiškai su jais bendraus. Daiva, laikas pristatyti mūsų šiandieną svečią. Žodis jauniausias jį lydi visą karjeros istoriją. Vos 26 jis tapo vienu jauniausiu Seimo nariu. Visai netrukus atsisėdo į ministro kėdę ir tapo jauniausiu ministru nepriklausomos Lietuvos istorijoje. Dar po kurio laiko jauniausiu Europos komisijos nariu per visą Europos komisijos istoriją. Kiek bent jau teko pastebėti, tai jisai paprastas žmogus, kuris man realiai patinka ir kaip jis dėsto argumentus. Norėčiau galbūt daugiau sužinoti apie jo kaip politiko karjerą, jo tikslus, kažkokius galbūt dabartinės misijas. Norėčiau sužinoti, kur link eina galbūt Europos komisija ir šiaip Europą. Jis neseniai buvo pravedęs mūsų Baltiją konferenciją ir šitos temos irgi klausinėsiu jo, jeigu turėsiu vienintelį. Ponai ir ponios, pasitikite už aplinką, vandenynus ir žuvininkystę atsakingas Europos komisijos narys Virginijus Sinkevičius. Iš tikrųjų, aš jaučiuosi gerai, nes atvirkščiai nei daugelis galvoja, aš dažniausiai iš tokių pokalbių išeinu pasikrovęs to pozityvo, nes tu susitinki su jaunais žmonėm, tu pamatai, kiek jiems rūpi tie įvairūs klausimai ir jeigu yra geras ryšys, įdomi diskusija, tai dažniausiai tu išeini labai pozityviai pasikrovęs. Sveiki. Sveiki ir gerai. Prašom. Ačiū. Kaip jums labiau pačiam patinka, kaip jūs kreipiasi? Mes jūs vardu turėtume kreiptis ar komisaru vadinti? Labai, labai įvairiai. Kaip žmonėms patogu, taip ir man yra gerai. Tai
Aš manau, kadangi mes čia norim atviros diskusijos ir tokios šiltos, tai kuo paprasčiau, tuo bus geriau. Tai užteks vardo. Gerai, tada Virginijau. Jums 32, teisingai? Taip. Jūs jau esate buvęs Lietuvos Respublikos Seimo narių, Lietuvos Respublikos ekonomikos ir inovacijų ministrų. Šiuo metu jūs esate lietuvis užimantis aukščiausias pareigas Europos Sąjungos institucijose, tokių kaip jūs yra dar kiti 26 kolegos, iš kiekvienos valstybės po vieną. Jūs turite 3 vaikus ir žmoną. Žmogui iš alies, pažiūrėjusi tokį jūsų gyvenimo aprašymą, pavyzdžiui, Vytautui, gali kilti įtarimų, kad čia kažkas ne taip. Kaip jūs pats aiškinat tokią reaktyvinę jūsų karjeros trajektoriją? Per tokį trumpą laiką. Gyvenimo reaktyvinę trajektoriją, nes vis tiek šeima irgi. Sudėtinga pasakyti, turbūt ankstyvas savarankiškumas. Aš taip aiškinčiau. Aš visuomet kažkaip mačiau save, kad noriu būti savarankiškas. Ir tas savarankiškumas, noras būti kuo labiau savarankiškam visuomet mane lydėjo. O visa kita toliau, na tai yra procesai, kurie vienu ar kitu etapu pas tave ateina, galimybės kažkokios, tu aišku svarstai, priėmi vieną ar kitą sprendimą ir taip įvyksta. Na nėra turbūt taip paprasta, jog pasvarstai ir štai tampi Europos komisijos nariu. Aš nežinau, aš visada gal į viską labai rimtai žiūrėjau ir man atrodo viskas prasideda nuo kelių elementarių dalykų, tai pagarbos ir gal punktualumo. Ir jau yra labai daug, jeigu tu sugebi tuos du dalykus pakankamai anksti išmokti ir juos naudoti gyvenime. Antras dalykas, aš galbūt kaip ir nedaugelis lietuvių, bet aš niekada nesigėdėjau to savęs pardavimo. Ir jeigu man atrodo taip ar kitaip, aš visuomet tą nuomonę išsakydavau. Ir kai tas gyvenimo vingis pasisuko link politikos, tas galbūt tapo kažkokiu tai ir pranašumu. Aš atsimenu savo pirmus debatus, kuriuos beje Daiva vedė, Šeškinės vienmandatės debatus, taip. Tai 16 metų. 16 metų, taip. Kaip greit viskas jau nušoliavo į priekį. Tai čia jūs nušoliavote į priekį, aš tai toj pačioj vietoj esu, niekur per daug nenušoliavau. Gyvenimas jisai greit šoliuoja. Tai tuo metu ten dalyvavo 5 Seimo nariai, neklystų, ir buvęs užsienio reikalų ministras. Bet kažkaip aš jaučiau, kad galima geriau. Ir tas galima geriau mane visada ir lydi gyvenime, kad tiek sau, tiek galbūt kitiems. Tokių ilgų nuotolių šoliuotojas esate, ar ne, taip sakykime, bet paminėjot Šeškinę. Augote Šeškinėje. Taip. Ką jūs apie tą mikrorajoną manote? Tai aš tai esu, aišku, labai geros nuomonės. Jis man daug ką suteikė. Nes vienas dalykas, kas buvo didelis pliusas, kad Šeškinėje reikėjo anksti išmokti, suprasti, kad už save reikės pastovėti. Aš manau, kad tas irgi yra svarbus bruožas gyvenime, kad nieko tau nėra kažkokių tai duotybių, bet šiaip labai gerai, kad tai buvo labai paprastas mikrorajonas ir aš visuomet džiaugiuosi tuo, kad nepaisant to, kad ar aš esu komisaras, ar ministras, aš galiu ir vaikui pakeisti sauskelnes ir savaitgalį, jeigu man sugenda elektrinis virdulys, aš jį galiu išrinkti ir pataisyti. Tai man apima tada didžiausias palaimos džiaugsmas, kad nu, tas to šiek tiek, nu, to paprastumo yra nepaisant tų pareigų, nes pareigos jos ateina ir išeina. Ir dėl to aš manau, kad labai gerai, kad mes kalbam su Virginijumi, o ne su pareigom. Jūs esat minėjęs, kad augote kieme tiesioginė ta žodžio prasme. Taip. Yra tekę susimušti? Žinoma, kieme tai yra neišvengiama iki tam tikro amžiaus. O dėl ko ar kaip? Tai visuomet, man atrodo, kol brendimas tas dar yra nepasiekęs tam tikros stadijos, tai dėl visokių smulkmenų. Nežinau, dėl krepšinio kažkas gal per grubiai kažką pastūmė, dėl kažkokio pasakyto žodžio ir panašiai, bet tai yra tokie smulkus dalykai ten. Aš kažkaip juos labai taip natūraliai žiūrėdavau, nes tam kieme tų pieštukų ir mokykloje jų netruko. Bet tai tokie, sakau, natūralūs procesai, šiaip tikrai. Pats buvimas tam, užaugimas tam rajone, man jis, aš manau, labai daug ką davė. Aš visada buvau jauniausias, mažiausias ten.
kaip ir tose pareigose. Ir visuomet reikėjo ten rasti tą savo vietą po saule. Ir dar turėjau sesį jaunesnį, kurią irgi visą mama liepdavo kartu pasiimti. Ir globojot ją? Teko ją ir globoti, kad jinai nedingtų bent jau. Bet Virginija, jūs kalbate apie iš tikrųjų sunkumus, apie reikėjimą tapti savarankišku jau nuo pat mažens. Mes dažnai bėgam nuo skausmo, nuo sunkumų, mes labai mėgstam komfortą. Bet galima sakyti, jog ta sunki vaikystė, jeigu ją galima taip įvardinti, leido jums užsiauginti tam tikrą, na, tą, kaip vadinamąją odą, ar ne, kurios reikia politikoje? Ne tik politikoje, bendrai manau, kad gyvenime. Kuo anksčiau tu suvoki tai, kad na, nieks tau neatneš ir nepaduos, kad tu turėsi pasiimti pats ir tas išstumimas iš savęs, iš komforto zonos, tas labai ta komforto zona dabar, aišku, tokia nuvalkiota frazė, bet realiai ji tau ir padės augti. Nes aš atsimenu, aš dažnai gaunu tokį klausimą, tai ten, ar kas yra tave motyvavęs, ar ten įkvėpęs, ar panašiai. Tai man nėra ten labai daug, kad kažkas ten motyvavo ir įkvėpė, bet viena mokytojos frazė man yra iki šiol įstrigus. Tai aš mokydamasis Šeškinėje pagrindinėje mokykloje, reikėjo aplikuoti gimnazijas ir mano visa klasė išėjo į šalia esančią gimnaziją Šeškinėje, o aš pasirinkau čia centre esančią Salomėjos Nėries gimnaziją. Ir man atėjusi klasės auklėtoja pasakė, ką tu darai? Ar tu nejauti, kad tu šoki per aukštai? Tai yra turtingų tėvų, vaikų, mokykla. Ar nebijai, kad po metų tave kaip musė išmesti iš barščių? Ir mane taip įžeidė ta frazė tada. Ir aš ją iki šiol kažkodėl tai atsimenu ir jinai dažnai mane lydi tam gyvenime, tai vat, aš manau, kad išstumimas savęs iš tos tokios komforto zonos, neperėjimas ten su visa klase, vėliau išvažiuoti studijuoti, kur tu irgi ten dar net anglų kalbos padoriai nemoki, tas padeda tau labai smarkiai ūktelti, padaryti didelį žingsnį į priekį vietoj to, kad pas mamą su kotletukais, čia šalia mokykla ir panašiai. O nėra dar tokia situacija, kuri susiformuoja dėl to, ką jūs pasakojat, kad tarkim, paminėjot, buvot mažiausias, jauniausias, reikėjo už save pakovoti ar ne visą laiką įrodinėti, kažkam atrodė, kad jūs kažko nevertas ir tas sukuria tam tikrus lūkesčius galbūt arba tam tikrą gal netgi norą įrodyti pasauliui, kad nu vat, o aš iš tiesų esu vertas ir gali būti netgi pavojingas tas noras. Tai nereikia turėti kažkokių tai iliuzijų, bet svajoti reikia atsakingai. Tai visuomet tu turi žiūrėti realiai į situaciją. Kartais tos svajonės jos negali išsipildyti per metus ar dviejus. Bet aš visuomet, aš kai tapau Seimo nariu, aš važiuodavau penktadieniais po mokyklas regionuose. Tai aš mokiniams visada sakydavau, kad jūs pirmas dalykas svajokit atsakingai, nes tos svajonės gero automobilio ar iPhone'o, jos tikrai įsigyvendins, jūs nepergyvenkit dėl to. Svajokit daug toliau, matykit daug toliau ir kai tos svajonės, kai tas svajonės įgyvendinsit, jos aišku yra daug malonesnės, kai išsipildo. Bet lūkesčius visuomet reikia turėti pagristus. Jūs paminėjote mokytojus, galbūt galėtumėt pasidalinti, kas vat jūsų gyvenime yra tokie žmonės, kuriuos jūs galėtumėt vadinti savo mentoriais. Aš žinau, kad kažkur esate minėjęs, jog pavyzdžiui, Saulius Skvernelis pakvietė jūs į politiką. Ar jūs jį pavadintumėt savo mentoriumi? Aš pavadinčiau ne tik Saulių, bet labai daug žmonių, nes aš ko aš noriu neprarasti, tai yra tiesiog mokytis visą gyvenimą iš įvairiausių žmonių. Ir nesvarbu žmogaus pareigos. Ar jisai yra premjero pareigose, ar jis yra studentas. Ir kai aš susitinku su auditorija, su žmonėmis, man yra įdomu iš jų išgirsti kažką tai naujo, prasmingo ir aš visuomet tikiuosi iš tų tokių dialogų, kad tiek man jis bus įdomus, tiek publikai, kad jis nebus vienpusis. Man gyvenime labai sekėsi su mokytojais. Tikrai, aš nežinau, kodėl, gal dėl to, kad aš jiems buvau labai atviras, bet man tikrai sekėsi su mokytojais, nes mokytojai bendrai tikrai man davė labai daug mokyklose. Aš turėjau mokytojus, kurie dirbo ekstra, ne gailėdami valandų, pasilikdami po pamokų, už tai neimdami papildomo atlygio ir panašiai. Tai jie labai daug man įskiepijo to idealizmo ir aš jiems esu be galo dėkingas.
Tai aš visada galvoju, kai apie mokytojus, labai noriu, kad ir mano vaikam taip pat pasisektų. Tai jie buvo puikūs mentoriai. Mano mama, aš manau, kad man yra puikiai mentorė, sakykim taip, nes aš ją mačiau, kaip moteris viena augina du vaikus, dirbdama slaugę, dirbdama papildomus darbus ir panašiai. Tai kur jos tos vertybės sudėliotos. Mano kolegos yra puikūs mentoriai. Dabar, aišku, geriausi mentoriai yra mano vaikai, kurie pastumė tas linijas daug toliau, nei aš kada tikėjausi, ypač kai jų yra trys. Tai šiuo atveju aš manau, kad nereikia ties kažkuo tai apsibrėžti ir tiek, ir tą rasti mentorystę savo aplinkoje ir nenustot mokytis. Jūsų išvardinti žmonės formuoja mus gyvenimo kelyje, bet turbūt labiausiai arba ta tokia didžiausia įtaka padaro ankstyvojoje vaikystėje mūsų turima patirtis aplinka, kurioje augama šeima, jūs paminėjot mamą. Aš skaičiau jūsų vieną interviu apie tą jūsų santykį su šeima, apie santykį su tėčiu, kurį jūs įvardinot jokiu. Ar tai yra tai, kas skauda jums iki šiol? Aš neįvardinčiau to, kaip skauda, galbūt kaip tik tas ir buvo toksai postumis, nes kažkiek tai tas tėvo buvimas, jis buvo kažkiek tai epizodais šeimoje, bet tas parodė labai daug negerų dalykų, kurie gali vykti šeimoje už uždarų durų, tas turbūt ir dar iki šiol. Aš manau, kad Lietuvoje, pavyzdžiui, žiūrint tą smurto artimoje aplinkoje temą, dar per daug yra tas, kas vyksta už uždarų durų, mes čia nesikišimo išėję ryte tiesiog šipsosimės, lyg nieko neįvyko, ir tai yra absoliučiai nenormalu. Tai gal tas toks labiau galbūt parodymas, ko nereikia daryti įvyko, ar tai dėl to skauda? Turbūt ne, nes aš manau, kad mano mama pajudėjo pakankamai sėkmingai nuo to. Aš manau, jinai džiaugiasi tiek manimi, tiek mano seserimi. Ir aš žinau, kad jai labai svarbu didžiuotis savo vaikais. Jis niekada savęs nestatė aukščiau savo vaikų. Tai aš tikiu, kad viskas įvyko taip, kaip turėjo įvykti. Dėl to turbūt ta smurto tema jums yra labai svarbi, jūs esate ją išskyręs kaip prioritetinę, aš suprantu, kad tai irgi yra šiek tiek apie asmeninę patirtį. Tiek apie asmeninę, tiek šiaip man bendrai skauda matyti situaciją. Aš gal bijau to, kad mes per daug išjudam į tą socialinę erdvę ir užsidarom savo burbule, kur viskas labai gražu ir faina. Ir institucijos išeina į tą socialinę erdvę ir tada jos deda gražias nuotraukas su kažkokiom gražiom mašinom, gražiai žmonėmis, kas yra super gerai, bet realybė yra kitokia. Ir nesvarbu, jeigu ir 2% gyventojų šalies susiduria ir jiem reikalinga ar ten policijos ar ugniagesių gelbėtojų pagalba, ta pagalba turi būti. Nes viskas prasideda, tas smurtas artimoje aplinkoje prasideda nuo reakcijos. Ir ta pirminė reakcija policijos yra labai svarbi, kad moteris žinotų, kad jai ten tikrai padės. Man teko su to susidurti, man teko tą matyti pačiam ir tai yra keista, kai nuo policijos sureagavimo ir išvežimo asmens praeina vos kelios valandos ir jis grįžta namo. Jūs paminėjot socialinės erdvės, smurtą ir iš tikrųjų socialinėse tinkluose labai daug ir purvo, ir įvairių komentarų, ir ypač viešam žmogui. Tas yra aktualu. Jūs kaip viešas žmogus, politikas, nežinau, turit kažkokių tokių gynybinių mechanizmų, kaip jūs su tuo gyvenat? Kaip tik galbūt mėgstat skaityti, nežinau, sekmadienį ryte prie kavos tuos piktus komentarus, kad pasikelt nuotaiką? Ar labiau taip izoliuojat? Ar susinervint dar labiau? Ne, aš stengiuosi labai ten neskaityti, bet dabar, kad portalai, man atrodo, išjungia beveik visi tuos komentarus, o ten asmeniškai, kur parašot. Įvairių dienų žmonėms būna, bet... Ką jums rašo, pavyzdžiui? Tai visko rašo. Rašo, nu, tokių elementarių, kad durnas, ką tu čia sau leidi, žinai, ten, nu, tokių, nuo elementarios žmogiškos kalbos, kurią tu išgirsti, nežinau, gatvėje. Bet, sakau, nu, aš dėl to labai nepergyvenu, nes tas beveik niekada neįvyksta gyvai bendraujant su žmonėm. Ir aš tą žinau, kad žmogus gali susidaryti vieną ar kitą įvaizdį manęs iš šono, matydamas už ekrano, galbūt jam nepatiko, kaip aš atsakiau į vieną ar kitą klausimą, jis gal visai kitaip mato pasaulį ir panašiai, ir ten vat, užplūdus emocijoms, ar galbūt išgerus vyno taurį, jis nori man ten parašyti ten
Netrašau palinkėjimą. Ne, dažniausiai netrašau, nebent toks būna labai sofistikuotas, kur, nu, aš matau, kad žmogus įdėjo širdį, tada taip, tada gal man įdomu. Bet aš žinau, yra kolegų politikų, kurie mėgsta eiti ten, kumščiuotis, aiškintis per tuos komentarus, bet man atrodo, tu dar labiau tą tada skatini tokį aiškinimą. Aš visada buvau už gyvą diskusiją. Šiaip nesu laido riteris. Man daug smagiau yra gyvai kalbėti, nei ten už ekrano pasislėpus klaviatūrą ten barškinti piktus žodžius. Apie jūsų svajones, ką pavyko perskaityti, ar ne, ką jau esat pasisakęs, tai visai ten buvo ne apie politiką viskas, o apie krepšinį, kaip suprantu. Taip. Tai kodėl visgi įvyko tie kitokie pasirinkimai gyvenime? Lengviausia būtų viską nurašyti žemam ūgiui, bet aš manau, kad daug daugiau pritruko. Ne, iš tiesų, tai mane visada žavėjo sportas. Ant tiek, kiek mano vaikų nežavėjo, ant tiek mane žavėjo. Man atrodo, kad čia jau, nu, pikas visko yra krepšininkas. Kažkaip į tą politiką, bent jau kai buvau vaikas, aš taip labai jau taip rimtai nežiūrėjau iki kokios, aš sakyčiau, 10-11 klasės. Bet jau kai aš tapau gimnazijos prezidentu, tada aš pradėjau jau daug rimčiau žiūrėti į politiką, jaunimo organizacijas, kaip tai veikia, funkcionuoja. Ir aš manau, tas kabliukas atsirado dėl Lietuvos šaulių sąjungos. Kai aš nuėjau į Lietuvos šaulių sąjungą, ten daug kas labai keitis. Gal tas etapas buvo, man buvo 13 metų, jei neklystu, tuo metu į šaulių sąjungą galima buvo ateiti nuo 14. Man jie leido prisijungti 13 ir tas galbūt tą vyko tokia branda, irgi vėlgi toks jauniausias, mažiausias, bet kartu to labai visko daug, tiek tos valstybės istorijos, tiek jau tokio supratimo, kas yra ta valstybė vis dėlto. Tai man atrodo, tas virsmas vyko ir jisai galiausiai įvyko, kai grįžau į Lietuvą. Jūs dar priklausot tai labai įdomių pavadinimų, kažkur matyti. Taip, labai žymių žmonių komanda, bet jie vis dar mane pasikviečia, bet aš dabar, kadangi turiu galiojančią sutartį su Briuseliu, tai už kažkur matytus, aš tikiuosi, kad jie mane pasikvies, kai aš grįšiu. Bet taip, tai bet mes Briuselėje turim lietuvių komandą. Ir tai yra vienas iš tokių mano mėgstamiausių laisvalaikio praleidimų. Yra žaisti krepšinį, kai aš turiu tokią galimybę. Dar apie ateitį šiek tiek. Mes čia vis apie kas jau buvo kalbam, bet dabar dar pakalbėkime apie tai, kas bus. Turitgi visokių ambicijų, nežinau, ar jos susijusios su politika ar ne, bet gal galit bent kažkiek tai praskleisti tą paslapties šydą ir gal ar mes išvysim, pavyzdžiui, Sinkevičių kur nors, kada nors dar dabar negalima dėl amžiaus cenzo, bet nežinau, prezidento rinkimų varžytinėse ar kokiuose nors kitokiuose įdomesniuose postuose. Tai aš niekada nesakau ne, o kaip bus, pasižiūrėsime. Aš manau, dėl prezidento rinkimų, jeigu aš liksiu politikoje iki to laiko, kol tas amžius man leis, tai dar kiek čia kokie geri 7 metai ir daugiau, tiesą sakant, tai aš nemanau, kad aš juose turėsiu šansų. Todėl, kad Lietuvoje politikoje žmonės tiek neišgyvena laiko. Ta prasme, kad taptų prezidentais. Jeigu pastebėsite, tai mūsų prezidentai visi yra nepartiniai, atėję iš kažkur, tai nebuvę politikoje. Žmonės nori naujumo, žmonės įdeda labai daug vilties į tą vieną naują žmogų, kad staiga ir pokytis. Taip, aišku, nebūna, bet tai aš labai realistiškai žiūriu ir jeigu mano vardą ten pamatysit, tai tada jau aš jau būsiu nusteikęs laimėti. Kitaip ne. Kokių klausimų arba kokių temų tikitės iš jaunų žmonių? Aš manau, svarbiausia, kad būtų įdomu, kad mes neribotume savęs diskusijoje ir kad žmonės klaustų, kas jiems yra įdomu, kas aktualiausia šiandien dienai, tai turbūt kaip natūraliai jauni žmonės klaus kažkiek tai apie ateitį, kažkokias prognozes, kažką galbūt apie praeitį. Bet aš manau, kad svarbiausia, kad ta diskusija būtų kuo natūralesnė, kuo atviresnė ir kad abiems pusėms ji tikrai būtų įdomi ir naudinga.
Rugsėjo 29 dieną vyko jūsų antra jau surengta konferencija Mūsų Baltija, kurioje susirinko žmonės ministrai iš skirtingų šalių, kurios supa Baltijos jūrą. Noriu sužinoti, su kokiu veiksmu planu išeinate ir su kokiomis mintimis. Ačiū. Ačiū už iškart tokį gerą klausimą. Tai nuo veiksmų plano, jeigu pradėt, tai kadangi buvo antroji mūsų Baltijos konferencija, tai mes pasižiūrėjome, ką mums pavyko nuveikti su pirmuoju planu, tais pirminiais veiksmais, tai aš sakyčiau, mes padarėm labai daug ir priėmėm, ir aš esu labai dėkingas ministram, nes jiem tikrai politiškai yra sunkus sprendimai dėl tvarios žuvininkystės. Bet aišku, ta žuvininkystės politika ji negali privesti prie to norimo rezultato, jeigu tarša jinai nemažėja. Tai aišku, pirmiausia, sutarėme, kad privalome labai smarkiai keisti požiūrį, kalbant tiek apie žemės ūkį, tiek apie industrinės atliekas, kurios patenka į pramoninės, kurios patenka į Baltijos jūrą. Antra, kad labai smagu, kad užgrėbėme naują temą ir su konkrečiu finansavimu, kalbant apie nesprogusią amuniciją. Tai 300 tonų nesprogusios amunicijos, 300 tūkstančių, atsiprašau, tonų nesprogusios amunicijos Baltijos jūroje yra iš tiesų daug. Ir buvo, man asmeniškai tai buvo viena įdomiausių dalių, visas tas prezentacija, kiek yra pažengęs privatus sektorius, kokios iniciatyvos vyksta, bet jos yra visiškai tokios palaidos tarp šalių narių, nėra bendro darbo. Tai aš labai tikiu, kad dabar tą pavyks padaryti. Tai su kokio mintim? Su mintim, kad galbūt rezultato reiks palaukti, bet vilties yra. Ir aš džiaugiuosi, kad ta politinė valia, tas susitarimas yra tarp visų valstybių, nes aš dar specialiai pasitikrinau, tai praktiškai visose pasikeitė vyriausybės nuo pirmos konferencijos perinant į antrą ir jos perėjo ten ar iš kairės į dešinę, ar iš dešinės į kairę, tai įvyko ta švituoklė, bet vis tiek tą politinę valią spręsti Baltijos jūros problemas niekur nedingo, tai aš tikiu, kad čia gali būti toks retas politikoje reiškinys, kur yra tas tarppartinis susitarimas ne tik Lietuvoje, bet ir kitose valstybėse. Tai pirmas klausimas, galbūt į kurį pilnai neišgirdamo atsakymo, tai kai grįšit dabar iš komisaro posto, turbūt vasarą ar ne, ar galvojate kandidatuoti Lietuvos Respublikos Seimo rinkimuose? Tai, žinot, visuomet yra galimybė ir antrai kadencijai. Čia nereikia nurašyti ir aš manau, kad Lietuvai reiktų pakovoti dėl komisijos viceprezidento pozicijos. Bet kokį sprendimą priimsiu, aš dar tikrai iki galo nežinau. Man vis tiek tas sprendimas dabar jau yra daug sudėtingesnis, kadangi mes tą sprendimą turim priimti penkiesi. Ne vienas aš ir vis tiek. Tie 5 metai komisijoje, jie buvo tikrai pakankamai sudėtingi, ypatingai mano žmonai. Nes mes dabar šiandien kalbame Vilniuje, tai dar 2 dienas atgal aš buvau Zadare, dieną prieš tai aš buvau Liublianoje, o iš ten atvykau iš Strasbūro. Ir taip visą savaitę praktiškai manęs nėra namie, aš nekalbu ten apie tas ilgesnės kelionės kaip Kinija, JAV ir panašiai. Ir tas šeimos ūkio vežimas yra nepalyginamai sudėtingesnis, nes aš turiu galimybę, pavyzdžiui, susitikti su jumis, jaustis reikalingas, atsakyti jūsų klausimus ir panašiai. Auginti 3 vaikus, tu negauni tokio dėkingumo, satisfakcijos, kiek suteikia mano darbas. Tai aš manau, mums reikės tą sprendimą priimti penkiesę. Ir aišku, mano, sakykim taip, žmonos noras bus labai labai svarbus, ar ji nori, kad aš tęsčiau tą politinę veiklą ar ne. Tai aš nesakiau ne nacionaliniai politikai, bet kol kas negaliu ir pasakyti taip. Mes žinom, kad visai neseniai Izraelyje įvyko Hamas ataka, ar ne, teroristinė. Ir artėja kitų metų rinkimai, ar ne, ir labai daug jų bus, to prasme, tiek Europos Sąjungos, Lietuvos prezidento rinkimus turėsim ir Jungtinių Amerikos valstijų prezidento rinkimus. Ir čia kokį aš galbūt pavojų ar nerimą matau, kad bent jau JAV dėmesys, bent jau dešiniojo sparno politikų gali būti
skiriamas daugiau Izraeliui kaip ilgalaikiam partneriui ir dėl to visa NATO parama gali būti skiriama tik Izraeliui iš esmės ir Ukraina gali būti nustumiama į antrą planą, taip sakykim. Tai ką jūs galvojate apie tai? Taip, tai rinkimų netruks nei Lietuvoje, nei bendrai Europoje. Ir rinkiminės retorikos jos bus labai daug. Jos jau dabar mes matome daug, pavyzdys yra Lenkija, kur atrodytų nuo pirmų karo dienų Lenkija buvo toks solidžiausias Ukrainos rėmėjas, netgi kai, jeigu atsimenat, buvo atvejis, kai kritusios kelios raketos ir netgi žuvo du žmonės, jei neklystų, Lenkijoje, tai tikrai galėjo būti labai didelis rezonansas ir Lenkija labai solidžiai į tą viską reagavo, prasidėjo tyrimas ir lyg iš knygos. Ir dabar mes matome tą tokią rinkiminę retoriką, kuri labai dėja dažnu atveju ir aš to politikoje nemėgstu, kai pasidarai apklausą ir jeigu matai, kad turi 50+1 arba bent jau daugumą tavo rinkėjų, tu keiti retoriką. Tai tos retorikos bus daug, bet aš netikiu, kad tas dėmesys gali būti paskirstytas netolygiai, nes šiuo atveju JAV supranta savo vaidmenį rolę pasaulyje. Ukrainos pralaimėjimas tai visų mūsų pralaimėjimas, nes šiandien dienai ukrainiečiai miršta dėl tų vertybių, dėl kurių mes esam sutarę. Mes galim kritikuoti, kiek norim, demokratiją, kad jį veikia netobulai, bet tai yra tie klijai, kurie laiko šį pasaulį. Mes turime eilę tarptautinių susitarimų, ypatingai po antro pasaulinio karo, kurie turi veikti kaip saugikliai, kad neįvyktų trečiasis pasaulinis. Ukraina realiai šiandien saugo juos ir atstovi juos. Be galo svarbu, kad žmonių rinkėjų retorika jį formuotų politikams mandatą, kad jūs negalit. Taip, yra ir nacionalinių problemų, socialinių, ekonominių, infliacija, viskas tas yra. Tačiau jūs negalit nukreipti dėmesio nuo Ukrainos, nes rezultatas, jeigu Rusija sugebės tas teritorijas, kurias jį dabar yra okupavusi, išsaugoti ir vėliau, nes aš manau, ko jam reikia, tai tiesiog atsistatyti resursus ir vėliau vėl pulti Ukrainą, o po to galbūt ir pabandyti rasti spragų ir NATO veikime, tai yra labai pavojinga. Ką tik kalbėjom, kad čia ir iš pajūrio atvykot, ar ne, ir čia ne vienas mūsų irgi yra iš pajūrio, tai aš ir pati didžiąją laiko dalį pajūrėje gyvenu. Ir turiu tokį klausimą, dabar net ir per radiją girdėjau važiuodama čia apie tai, kaip Europos ten struktūrinio fondo pinigai buvo naudojami pajūrio ruožui ten pagerinti, ar ne, kopas prilaikyti ir galbūt pagerinti situaciją žmonėms, ar ne, patogiai padaryti ir panašiai, bet pati susidūriau su to, kad tarkim apie žmonės su negalia nelabai ten būna ir pagalvoti, ar ne, nu tarkim yra tiesiami takai ir panašiai, bet jie ne visiems yra patogus ir pritaikyti ir jeigu tu nori, kad jie būtų pritaikyti, tu eini ir sakai, ar ne, ir tada jau juos pritaiko. Ar neturėtų tai būti, kad jeigu yra naudojami, ar ne, tipo, tokie kaip europiniai pinigai, ar ne, kad tai jau iš karto būtų apgalvota ir būtų daroma iš karto galvojant apie visus, o ne vėliau perdaryti ir panašiai. Ar yra kažkoks toksai reglamentas ar kažkaip, ar tiesiog čia kaip išeina, taip darom? Mes matom, koks yra rezultatas, tai aš sakyčiau, čia du dalykai yra. Jeigu mes kalbam apie europinių lėšų naudojimą, tai dažniausiai tai yra labai, labai platus rėmas, kaip vieni ar kiti pinigai, ar ten infrastruktūrai, ar kažkam dar programai gali būti naudojami. Lygiai taip pat, kai kalbame apie žmonės su negale, tai labai dažnai tai būna labai konkrečiai žmonių su negale integracijai, dar kažkam. Ir aš čia matau didžiausią problemą, ne tik apie europinės lėšas kalbant, bet ir apie biudžeto pinigus, tai kad mes nematome to viso bendro paveikslo. Nes
nu, viena yra taisyti, ten kažką tai montuoti, bet kita yra jau nuo pat pradžių planuoti miestą, planuoti naujus statinius su pilna integracija, matyti tą pilną paveikslą, nes šiandien dienai ne tik mes dabar akcentuojam žmonės su fizinė negalė, bet yra įvairių negalės formų. Ir, pavyzdžiui, man yra labai skaudu, kur yra brėžiama labai iškiriba mokyklose dėl vaikų integracijos, kalbant apie kitas negalės formas. Ir lyg ir ta problema yra, jinai yra tarp mūsų, bet mes visuomet ją bandome atskirti, o ne integruoti holistiškai ir bendrai. Ir kol tas vyks, tai bus toksai prieinamas. Kažkas ten kažkur tai pakrapštė, kažkas tai kažkur padarė. Reikalavo kažkas. Taip, kažkas paprašė, rinkimai bus vėl suskaičiuotos apylinkės, apygardos, kur net nėra prieigos neįgalėsim ir po to vėl klausimas nukeliauja. Tai arba jisai tampa horizontaliu politikoje, pirmiausia miestų planavimo, nes nuo miestų planavimo priklauso labai, labai, labai daug kas. Mūsų elgesys mes kartais nesuprantam, bet jis yra suprogramuojamas miestų planavime. Tai tas gali pasikeisti. Kitaip tai bus toksai prieinamas ir vėlgi, sakau, europinių pinigų naudojimas ar biudžeto naudojimas. Mes neturėtume to atskirti, tai jau turi eiti natūraliai kaip vienas. Toks klausimas, nu kokį pradėti. Tai išėjo toks retas atvejus, toks... Ta prasme, jeigu kalbėtume mes apie ukrainiečių jaunimą, tai labai, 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 labai daug mūsų jaunimo tiesiog pervažiavo į Europos Sąjungą. Ir aišku, aš pats ukrainietis, aš noriu matyti savo šalį Europos Sąjungoje. Ir toks klausimas, ta prasme, pavyzdžiui, labai daug čia mūsų jaunimo. Ir ką jūs galėtumėt visų pirma pasiūlyti mūsų jaunimo, į ką mums reikia daugiausiai atkreipti dėmesį, kad mūsų euro integracija būtų lengvesnė, ką aš turiu omeny. Tai aš tiesiog nenoriu, kad mūsų jaunimas kolas yra Europos Sąjungoje, tiesiog tas laikas neišvestytų. Ta prasme, kad žmonės kažką tai galėjo sužinoti, kaip veikia institucijas. Pavyzdžiui, jūs davėt šiandien labai gerą pavyzdį apie smurtą, jo? Jūs sakėt, pavyzdžiui, kad reikia priimti pavyzdį kitų Europos šalių, kad to nebūtų čia. Tai kaip jūs ką jūs galėtumėt pasiūlyti mūsų jaunimui, kokį patirtį, kokį sritis mes turim atkreipti dėmesį, kad mūsų eurointegracija būtų sėkmingesnė? Ačiū už klausimą. Galima aišku atsakyti formaliai ir sakyti, kad turite įgyvendinti reformas ir įgyvendinti statymus, bet aš pasakysiu labai paprastai, aš manau ir Lietuva labai smarkiai pasikeitė dėl to, kad kartu daug žmonių, ypatingai ir jaunų žmonių Lietuvoje, turėjo galimybę išvykti, pamatyti, kaip atrodo pasaulis, pasisemti patirties. Kažkas su Erasmus programa, kažkas tiesiog studijoms užsienyje, kažkas galbūt dirbti, užsidirbti ir panašiai. Tai aš manau, kad tas bendrai akiračio išplėtimas, jis padeda, jis labai smarkiai keičia, jis padeda atvežti, importuoti tas visas idėjas. Bet aš manau, šiandien dienai Ukrainos jaunimas, nes vis tiek fronte kariauja pagrindiniai jauni žmonės. Jis herojiškai žūsta už Europos Sąjungos vertybės, už NATO. Ir aš manau, kad čia tos didesnės aukos net ir nebus. O Ukraina, jinai natūraliai keisis. Ir tas jaunimas, toks pat kaip tu, jis atvažiuos ir jau turės visai kitą matymą savo pačios valstybės. Nes mes žinom, kad didelis randas lyg šiol yra, pavyzdžiui, korupcija. Aš tikiu, kad jauni žmonės tą gali sėkmingai išgyvendinti, kaip pavyzdys. Tai aš net nebejoju Ukrainos ateitimi Europos Sąjungoje. Kokioje Europos Sąjungoje mes matysim, greičiausiai reformuotoje, bet dėl tos ateities aš net nebejoju, o kad, žinant dar ir ukrainiečių charakterius, kadangi aš jau galiu čia kaip ekspertas pasisakyti, nes su vienu gyvenu ir pats, tai jie tikrai nebus tie, kurie tiesiog tyliai sėdės. Jie ir patys formuos tiek ir Europos Sąjungą, tiek ir ateities pasaulį, nes Ukrainoje gausu gerų universitetų, ruošiančių labai gerus specialistus, ypatingai technologijų srityse. Tai šioje vietoje aš dėl to nesijaudinčiau. Taip,
Šiuo metu jūsų gyvenimas kaip ir sukasi Briuselyje ir po visą pasaulį, kaip pasakojate. Bet anksčiau jūs taip pat esate gyvenęs užsienyje, studijavote, ten sutikote žmoną. Iš manęs klausimas, kaip gyvenančios užsienyje, kas paskatino grįžti į Lietuvą ir tuo pačiu, kaip žmoną ukrainietę pavyko įkalbėti kraustytis į Lietuvą? Taip, ačiū. Pirmiausia, tai bendrai aš visuomet tikėjau, kad jeigu tu gali kažko pasiekti, kaip pavyzdys, aš paskutinė mano stotelė buvo Vašingtonas ir nuostabi vieta. Man labai patiko gyventi Vašingtone, bet aš žinojau, kad tu niekada nebūsi numeris vienas. Tu negalėsi tapti kongreso nariu, netgi įsidarbinti ten, sakykime, patarėjų, sprendimų priėmėjų, būti labai arti bus be galo sudėtinga, palyginus su tuo, kad tą visą savo potencialą tu pilnai gali atskleisti Lietuvoje. Ir aš visuomet tikėjau, kad tu privalai prisidėti prie tos valstybės kūrimo. Pavyks ar ne, čia jau kitas klausimas. O kaip pavyko įkalbėti žmoną, tai net nebuvo gal to didelio įkalbinėjimo, tiesiog gal pirmiausia buvo tas abipusis pasitikėjimas ir to naujo gyvenimo kūrimas, kurį vėlgi, kol dar nežinai, tu kažkokias turi bendras svajonės, jas dėlioji ir tiek. Ir Katerina nėra prieš tai buvusi Lietuvoje, bet lygiai taip pat kaip mūsų kolega puikiai kalba dabar jau lietuviškai. Tai aš labai džiaugiuosi, kad ta integracija, jinai man labai rūpėjo, kad jinai būtų labai sėkminga. Ji tikrai pavyko ir jinai myli Lietuvą ne ką mažiau nei aš, ir aš dėl to labai labai džiaugiuosi. Koks yra jausmas visada būti tuo jauniausiu? Ir kokį patarimą duotumėt kitiem jauniem žmonėm, kurie skinasi savo kelią tarp daug rimtų dėdžių ir tetų? Tai aš nepergyvenčiau dėl to amžiaus. Tai yra tai, ko jūs negalit pakeisti. Tai dažniausiai tą mano jaunumą akcentuoja pačioje pradžioje, ten, kai pradedi eiti pareigas, dar kažką tai, bet realiai tai yra tai, ko tu negali pakeisti. Aš galėjau pasiruošti klausimams Europos parlamente ir per porą savaičių sužinoti labai daug ko apie aplinkosaugos politiką Europos Sąjungoje. Aš galiu pasiruošti vienam ar kitam susitikimui, aš galiu pasirengti deryboms, bet padaryti taip, kad man taptų 50 rytoj, aš negaliu. Tai aš visiškai į tą nesusifokusuočiau. Aš manau, kad didelis privalumas jaunystės ir idealizmo, aš atsimenu save, kai aš 16 metais dalyvavau rinkimuose, yra pirmiausia idealizmas ir tai yra labai stipri jėga, kur tu pabandysi, tau visi sakys, kad oi, čia 95 metais ten Algirdo Mykolo potvarkiu mes jau bandėm ir nepavyko. Tai nereikia čia tikėt. Nuo 95 iki 2023 praeina daug laiko ir visuomenė pasikeičia ir daug kas pasikeičia. Tai tas jaunumo buvimas, tas bandymas, pabandymas, jisai gali labai toli nunešti. Plus, aš manau, kad dabar mūsų politikoje labai trūksta svajojančių politikų, tai aš manau, kad jaunimas tą gali atnešti tiek į politiką, tiek į viešąjį sektorių, tiek į privatų tokias svajonės, kurios kažkam atrodys utopija, bet dažnai tos utopijos gali virsti realybę. Gerbiamas komisaras, norėčiau vat, jūsų taip asmeniškai paklausti daugiau. Pradedat nuo gerbiamas komisarė jau. Mano toks formalumas dažniausiai, kadangi labai daug akcentavote apie savo tą tokį idealistinę asmenybę, tokį idealizmą. Aš norėčiau koks yra jūsų tas šaltinis, kur jūsų ta filosofija tokia gal ateina? Aš tiesiog manau, kad nėra nieko neįmanoma, kad viską galima pasiekti. Tam gal užtrunka laiko, bet pasiekliai dirbant, labai labai daug, aišku, reikia visuomet realistiškai žiūrėti, aš netapsiu rytoj ten stipriausių pasaulio žmogumi ar ten neįdėsiu į krepšį. Bet kas liečia bendrai, tai nieko nėra neįmanoma. Aš turbūt jų paklausiu šiek tiek apie tą Europą, kaip jie ją mato, kaip, ar jie save laiko europiečiais, nes žinoma, kad mes visi pirmiausia esame lietuviai, bet kiek mes esame europiečiai, kiek mes vertiname tą, ką ta pati Europa mums davė ir galų gale
kaip mes matome save ateityje Europos, ar mes priemame sprendimus, ar mes tiesiog sėdime prie stalo, ar mes iš vis nesėdime prie stalo, tai aš sugalvosiu, ko paklausti. Kiek jūs savyje, nes daugelis jūsų jau esate gimę ne tik nepriklausomoje Lietuvoje, bet ir didžiąją gyvenimo dalį nugyvenote Lietuvoje, Europos Sąjungoje, kiek jūs savyje turite to europiečio? Kiek jūs jaučiatės europiečiais, tokiais pat kaip europiečiais kaip prancūzas, ispanas, italė. Tai man pirmiausia tas yra įdomu, kiek to identiteto yra. 80% kažkur taip. Lyginant su, reiškia, ten Vokietija ar Prancūzija, jauti, kad jie jaučiasi vis dėlto bazė. Mes tokie įšokę į tą vežimą ir dar turime kažką įrodyti, dar turime pasirodyti. Tas visas greitas augimas lėmė, aišku, tokį tarsi parodymo, ką mes galim. Ir daug ir startupų, kurie iššovė į priekį. Manau, kad pirmą tokį va, padarėm žingsnį, dar tolimesnį žingsnį kaip laukia. Man visą laiką jautėsi europietiškumas, bet labiausiai, sakyčiau, pasijautė išvažiavus gyventi į užsienį ir būtent į Jungtinę karalystę. Ir teko ten būti visą Brexitą, prabūt visą tą laiką, tai sakyčiau, tuo momentu atsirado ir ta Europos visa bendruomenė, bendrai visų europiečių esančių tenais ir labiausiai pajauti tą bendruomeniškumą ir europietiškumą ir tada dar žvelgi į Lietuvą ir matai Lietuvoje visą europietiškumą, būdamas kažkur kitur. Aš tai jaučiuosi 100% europietis, visą laiką augau laisvoje Lietuvoje ir nemanau, kad yra kažkokios priežastys objektyvos, kodėl turėčiau taip nesijausti. Jo, aš irgi panašiai galbūt pilnai europietis, bet tai ne dėl to, kad kažkaip čia dėl istorinių priežasčių ar dėl to, kad mes įstojom į Europos Sąjungą, man atrodo, tai yra toks labiau mąstysenos dalykas, sakykime, aš baigiau mokslus Anglijoje, tai aš manau, mes lietuviai per daug bandom kažką įrodyti, taip sakant, kad va, mes europiečiai, arba mes kažkaip tai bandom tapti europiečiais, čia toksai, mes atstovaujame Europos vertybės ir mes esame europiečiai, kažkaip tai man viskas paprasta. Geras, aš irgi pilnai sutinku, aš tai manau, ne ekonominis ar dar kažkoks įsivystymas padaro mūsų europiečiais, o bendros vertybės, tai ir aš manau, kad mes tą bazę turim ir turėjom ir okupacijos ir trėmimai vis tiek nenužudė to europietiškumo. Kokia ateityje turėtų būti Lietuva, kurią jūs didžiuotumėt? Kas būtų va, tas dalykas? Ar diskas numestas toli, pavyzdžiui, ar BVP aukštesnis nei kitų Europos Sąjungos valstybių, vėliava didžiausiai išskleista pajūry. Kokia būtų ta Lietuva, kurią jūs didžiuotumėt? Tai kaip minėjot, visi sportiniai pasiekimai ar kažkokie kiti pasižymėjimai yra svarbi mūsų identiteto dalis, bet man svarbiausia vertybinė pozicija ir manau pakankamai sėkmingai tai darom ir vat, išlaikyti savo vertybės ir už jas pakovo. Tai man svarbiausia būtų. Mano ateities Lietuva yra kažkaip labiau apie jausmą. Man atrodo, kad tikrai ekonominės vertybės yra labai gerai. Bet kažkodėl aš matau besišypsančią Lietuvą, kur tu gali išeiti į gatvę ir šypsotis ir tave nepažiūrės kažkaip kreivai, nes tu turi teisę būti laimingu ir tai nėra kažkas wow, kad tu gali šypsotis, gali pasisveikinti su žmogum laukia nepažįstamu. Tai yra labiau apie jaukią šeimininę Lietuvą. Virginijau, sveiki. Dažnai lankotės Europos namuose, bet štai pirmas iki tokiame formate ir tokiame pokalbėje. Mums su tavimi teko dirbti keletą metų. Aš turėjau galimybę ir išties labai labai įdomų laikotarpį būti paties komandos vadovu. Ir norėčiau nusikelti į to laikotarpio pradžią, tai yra prieš 4 metus, 2019 metų rugsėjis, spalis. Ir tai yra tas laikotarpis, kai tvirtinama naujoji komisija. Dar kartais vadinamas tas laikotarpis Europos politikos čempionatu.
Man įdomu, tiesą sakant, kaip tuomet jauteisi kaip jauniausias komisaras atvykstantis į Briuselį ir iš tikrųjų ar tame čempionate varžybos jos buvo panašios į Lietuvos varžybas ar kažkas naujo, kas lengviausia, kas sunkiausia atrodė tuo metu? Taip, tai pirmiausia vėl, dėl amžiaus tai aš nepergyvenu nei kiek, su tuo nelabai tu ką ir padarysi, bet aišku, kad tas skiriasi labai smarkiai, nes čia buvo toks daugiau paskirimas, 16 metais aš buvau kandidatas, aš ėjau door to door, skambinau žmonėms į duris, kalbėjausi, bendravau, organizavau visokias veiklas. Ir aišku, ta visa rinkimų nakties intriga. Čia jau yra toks paskyrimas, kur politikai sprendžia apie tave iš tavo atsakymų, kurie vėlgi gali būti politiškai visaip interpretuojami. Tai yra įdomus žanras, bet sunkiausia buvo portfelis. Aš jį žinojau anksčiau nei bet kas kitas Lietuvoje, turbūt tik tai prezidentas jį žinojo, nes prezidentė komisijos paskambino man ir jam ir pasakė, kad nori matyti mane savo komandoje ir jam pristatė portfelį, kad štai Lietuva gauna tokį žaliojo kurso centre būsimą portfelį. Tai man aišku sunkiausia buvo tas persiorientavimas iš ekonomikos į visą tą aplinkosaugą, žuvininkystę, kuris yra labai techniškas, labai specifinis, vandenynai, kuris apskritai yra labai labai platus, bet bendrai aplinkosaugai. Mes dviese ten bandėm suprasti ir apriepti tą portfelį ir dar iki šiol turbūt negalima, jeigu taip brėžti, apibrėžti jo ribų, nes jo gali rasti visur. Tai tas turbūt buvo sudėtingiausia per išeiti tą kursą bakalauro per 3 savaites. Kursą bakalauro per 3 savaitės, bet tuo pat metu dienas skiriant susitikimams su visais Briuselio didžiaisiais žaidėjais, su politikais, su Europos parlamento nariais. Tai dabar vietoj Franco Timmermanso viceprezidento atėjo naujas komisaras, mes buvom susitikę ir jis irgi turėjo klausimus, jis manęs klausė, kur jam dėti didžiausią akcentą. Tai aš pasakiau, pirmiausia, tu turi susitikti su parlamentarais ir išgirsti juos, kad jie tave pamatytų vietoj to, kad... Nes, man atrodo, pirmiausia, klausimų neišlaikė tie žmonės, kurie galvoja, kad jie yra žiauriai, žiauriai faini, vieninteliai ir nepakartojami ir nematė reikalo susitikti su parlamentarais. Ir, man atrodo, va, tos elementarios pagarbos nebuvimas jiem ir pakišo koją ir aroganciją. Tai aišku, labai svarbu parlamentui parodyti pagarbą tinkamą, išgirsti jų poziciją, matymą skirtingų partijų. Nes mano kaip komisaro demokratinis legitimumas, jeigu čia Seime, kai aš tarnavau, tai jis atėjo iš žmonių balsų, tai ten ateina iš Europos parlamento narių, nes už juos balsavo, jie yra išrinkti, o aš jau esu jų paskirtas. Tai man atrodo, buvo žmonių, kurie po to netapo komisarais, vien dėl to, kad galbūt jie to nematė, sakykime, ar ignoravo. Europos parlamentas svarbu, Europos parlamentarai svarbu, jų 705, beje, susitikti su kiekvienu turbūt sudėtinga, bet su dauguma ir kiek jau įmanoma daugiau reikia. Vat spalio pirmosios dienos vyksta klausimai. Ta diena, kaip atrodo, įžengti į tuos Europos parlamento rūmus, 8000 darbuotojų, didžiulė mašina, toks, miestas mieste. 700 parlamentarų, jungtinių komitetų, posėdis, klausimai, 2 valandos, man atrodo, kaip minimum, ten gal net virš 2 gavus, 3 valandos. Kokia savijauta? Jeigu mes čia kalbam, tai mes galim visą istoriją papasakoti, ne tik gražią pusę, kurią jau po to visi matė po klausimų. Tai pirmiausia, aišku, vyko tas visas intensyvus pasirengimas, susitikimai, įvairūs jie buvo, nes su kažkuo geriau surandi ryšį, kažkam visai neįdomu, pavyzdžiui, kraštutinės dešinės partijos narė Italija, jie atėjo, tik pasisveikino. Aš šiandien pradėjau ten pasakoti apie save, tada tai pasisuko į vertėją, sako, o man reikia jo kažko paklausti? Ne, sako, nereikia, tai mes galim eiti, jo galim. Ačiū jums, ačiū. Ir išėjo. Aišku, kraštutinė dešinė ir nepalaikė manęs.
Bet bendrai kalbant, tie susitikimai, tas visas pasirengimas, naktis prieš pačius klausimus, aš aišku ten dėlioju tą kalbą, kurią mes ten perėjom tūkstantį kartų, jinai buvo renkta, parengta. Ir tada aš gaunu iš žmonių žinučių, kad jie lyg ir kažkur tai girdėjo, kokios temos gali būti aktualios. Ne konkretus klausimai, bet temos. Ir tada prasideda toksai temos įvairiausios. Ten nuo, nežinau, nanoplastiko, mikroplastiko iki lauko tualetų Lietuvoje ir panašiai. Ir labai tokie specifiniai nišiniai klausimai. Ir tas mane prieš pat miegą kažkiek tai suerzina. Bet aš nueinu miegot, kadangi aš esu režimo žmogus, bet aš atsikeliu naktį apie trečią nakties, atsidarau laptopą ir vėl pradedu eiti per tas temas. Ir aš suprantu, kad man prasideda panikos ataka. Pirma gyvenime mano panikos ataka. Pirma mintis, aišku, kad aš skambinu Mariui, mes viską atšaukėm, jokių klausimų, aš niekur neinu, nereikia man jokios Europos komisijos. Jo, ir aišku, kai tu pats ją išgyveni ne iš šono, tai jinai atrodė, kad trunka ten labai amžinai ir kažkaip man pavyko užsikabinti už minties, kad man reikia pasileisti kažkokią tokią raminančią muziką ir tada pradėti kažkaip tai kvepuoti, išsikvepuoti. Tai va, tai išėjau aš iš tos panikos atakos apie ketvirtą ryte ir tada jau aš nieko nebemiegojau, atėjau į ofisą ir... Aš sakau, aš jau viskas, nieko nebesikartosiu, nieko nesiversiu, mes einam į klausimus taip, kaip bus gerai. Ir tada Marius sako, einam į Europos istorijos muziejų. Ir mes nuėjom į Europos istorijos muziejų, ten praleidom 3 valandas, nes reikia su ekspozicija susipažinti su Europos istorija. Ir iš tikro tada jau, kai mes jau, sakykim, dainam iki to momento mūsų įėjimo, tai... Visas tas turbūt stresas, mes ten aišku dar ten tokius anekdotus viens kitam pasakojom toj grimeriniai ir panašiai. Ir aš įėjau jau su tokia nuotaika labai nusimetęs tą stresą, tą panikos ataka turbūt, ko aš bijojau, kad jinai mane iš vis išmuš iš vėžių, jinai galbūt man padėjo nusimesti tą savaitėmis kauptą stresą, nes dar tuo pat metu aš pergyvenu, kad man nepaskambintų žmona, nes jį gali pradėti gimdyti, nes mes laukiam dukros. Tai, kad jau kombinacija nebūtų per maža. Tai taip, ir po to, aišku, labiausiai tai nuramino klausimai. Tai irgi tie pirmi klausimai, jų tas toks pasitikimas pačių parlamentarų, kas mane nustebino ir turbūt tą mūsų investiciją į tuos susitikimus, nes jie taip atėjo, pasibučiavo, apsikabino, tas toks šiltas priėmimas, ko... Nedažnai Lietuvoje būna, tas irgi padėjo, bet prieš istoriją tai yra tokia. Tai aukštos įtampos ir aukštų statymo momentas, faktas, ir čia, na, ta prasme, normalus visiškai dalykas. O kaip dabar atrodo iš dabartinės pozicijos? Va, jau 4 metai komisijoje, tada atrodė vienaip istorijos muziejuje, kaip dabar atrodo, kaip tas pokytis? Idealizmas... Dingęs, nedingęs, kas yra ta Europa dabar pačiam? Aš manau, kad mes šiaip save randam labai tokiam, tokioj kryžkeliai. Pati Europa save randa labai, labai smarkioj kryžkeliai, nes įvyko labai daug netikėtų dalykų, kurių niekas negalėjo apskaičiuoti. Jeigu man tie patys parlamentarai būtų davę baltą popieriaus lapą ir būtų pasakę, parašyk, kaip tu įsivaizduoji savo kadenciją, tai aš būčiau visiškai pro šoną parašęs, nes aš tikrai nebūčiau numatęs nei pandemijos, nei karo, kuris, aišku, labai labai smarkiai keitė ir keis ir keičia Europą. Didžiausias pokytis, kad aš ją dabar manau, kad aš ją matau daug geriau. Aš seku kiekvieną Europos Sąjungos valstybę, vyriausybę, pokytį, kokie klausimai yra aktualiausi. Tu tą tokį... Matymą turi daug platesnį, daug geresnį suvokimą ir dėl ko man yra labai smagu. Ateinantį pirmadienį mes pristatysime mikroplastiko iniciatyvą ir tai reikš, kad mano
tas vadinamasis laiškas, kurį komisijos prezidentė rašo prieš tampant komisaru, kur sudėlioja pagrindinius darbus, aš būsiu jį visiškai pabaigęs. Tai būsiu vienas pirmųjų, kuris pabaigė, netgi sakyčiau, su 150, nes aišku, atsirado daug netikėtų iniciatyvų, naujų iniciatyvų, dar ir kitais metais pristatysim vieną susijusią su vandeniu, bet man pavyks uždaryti tą vadinamąjį lūkesčių laišką. Tai aš jausiuosi, kad mes mums tą pavyko, sakykim, taip padaryti, tai ir tavo indėlio yra toj pradžioj kadencijos, po to keitėsi kabineto vadovai, visos komandos indėlis, aišku, direktoratų didelis indėlis, kad mes išlaikėm, nepaisant tų visų turbulencijų, pandemija, karas, energetikos krizė, mes išlaikėm žalį į kursą kaip pagrindinę politikos kryptį, aišku, čia ir prezidentės didelis indėlis. Ačiū. Virginijau, tai tęskime tą žvilgsnį jūsų dabartinę karjerą, darbus. Jūs esate Europos komisijos narys. Kaip jūs taip trumpai ir aiškiai papasakotumėt, kokia jūsų darbo kasdienybė? Ką jūs veikiat kaip eurokomisaras? Jeigu formaliai, tai aš sakyčiau, komisijos funkcija yra pirmiausia užtikrinti, kad yra laikomasi sutarčių ir įstatymų. Ir antra, tai teikti iniciatyvą įstatymų. Kas yra labai svarbu ir tas skiriasi nuo nacionalinės politikos, nes čia gali teikti vyriausybė, prezidentas, pagal konstituciją Lietuvos Respublikos Seimas ir panašiai. Čia Europos Sąjungos lygmenį tik tai komisija. Bet dabar jau... Jūs asmeniškai, komisija toks mums atrodo konstruktas. Tai pirmiausia, aišku, labai labai daug laiko praleidi ne Briuselėje. Nes reikalinga aplankyti 27 šalis narės, kiekvienai skirti dedikuotą šalies vizitą, į kurį įeina susitikimas su parlamentu, susitikimas su prezidentu, premjeru, atsakingais ministrais. Dažniausiai aš bent jau susitinku su nevyriausybinėm organizacijom, stengiuomės nuvažiuoti į kažkokį objektą ir aišku susitikti su žvejais, jeigu tai yra su jūroje besiribojantį valstybę, tai yra bent dvi dienos. O dar aš net nekalbu apie trečiąsias šalis, nes mano portfelė, kaip pavyzdys, vienas pagrindinių įstatymų yra miškų nekirtimo įstatymas, kuris realiai draudžia importuoti produkciją susijusią su miškų kirtimu ir žemės paskirties keitimu. Tai ta pati Amazonės regionas, Pietryčių Azija. Dabar mes šiai metų pabaigai esam suplanavę labai daug Afrikos, tai aš sakyčiau, 80% laiko tu praleidi lėktuve ir užsienyje, ne Briuselėje, dar plus Strasbūro sesijos, kurios, aišku, irgi yra atskiras malonumas. Nes pastoviai vis tiek vieną savaitę mėnesį iškrenta dėl Strasbūro. Tai yra labai imlus kelionėms darbas. Bet kad mes dabar suprastume, okay, tai jūs susitinkat su esminiais veikėjais, tose srityse, už kurias jūs atsakingas esat, vandenynas, aplinka, aplinkos sauga ir žuvininkystė, išgirstat jų rūpešius ir taip toliau, kas vyksta tada? Tai mes dažniausiai ir aptariam kažkokias einamas iniciatyvas. Tai kaip pavyzdys, dabar taryboje mes priiminėsim, tiksliau taryba priiminės sprendimus, bet aišku komisija juos stengiasi formuoti dėl pakuotės direktyvos pakeitimo. Ir valstybės turi savo lūkesčių nuogastavimų. Yra daug specifikos, tam reikia labai smarkiai pasiruošti, bet aš manau ir išmoksite labai daug. Bet tos temos jums įdomios? Aš klausiu, kodėl aš klausiu, nes jūs nesat nei žvejys, kiek aš žinau, galbūt mėgstat žvejot, nežinau. Nei aplinkosaugininkas. Nei girininkas. Ir staiga jums, kaip ir pasakojot Mariui, ar ne, reikia persiorientuoti tokias ganėtinai specifines temas. Jūs turbūt net nesvajojot, kad čia dabar reikės jums žuvininkystės niuansus gilintis. Jums įdomu tai? Labai. Ne, bet jeigu jau mes taip labai rimtai kalbam, pirmiausia, ką aš matau, pavyzdžiui, kalbant apie žuvininkystę, tai aš matau žmonės. Nes tai nėra kažkokie mega milijonieriai, tai yra vis tiek tos tokios bendruomenės, kur, kaip pavyzdys, nežinau, Ispanija, Prancūzija, tai yra kultūrinis paveldas, kur jų kraujyje yra ta žvejyba ir tai yra bendruomenės, už kurias tu esi pirmiausia atsakingas. Tai yra tų žmonių ateitis,
jų šeimų galų gale ateitis ir panašiai. Dėl to tie sprendimai jie yra kompleksiniai. Tai aš pirmiausia matau, aišku, tos žmonės. Antras dalykas, tai žuvis matyti irgi yra labai, labai svarbu ekosistemas. Bet čia yra labai gera tokia rytų išmintis, kur sako, kad jeigu nori būti laimingas vieną valandą, tai išgerk, mes čia aišku nereklamuojam nieko. Jeigu nori būti laimingas metus, tai vesk, bet jeigu nori būti laimingas visą gyvenimą, tai tap sodininku. Tai aš manau, kad mano pareigos yra toksai globalus Europos sodininkas ir dėl to aš net neturiu jokios išeities, nei kad aš būčiau nelaimingas. Kadangi būti atsakingam už aplinką ir žinoti, kad tu realiai investuoji į tai, kas yra neišvengiama ateitis. Ir tas švarus oras, švarus vanduo, aš manau, kad Europoje tai negali būti prabanga, nesvarbu, kuriam tu regione begyventum. Deklaracija buvo rimta tokia. Gerai, apie žmonės, kadangi pradėjot kalbėti, kitais metais Europos parlamento rinkimai. Ir mes jau turim kurį laiką dirbančių europarlamentarų lietuvių Europos parlamente. Vieni daugiau matomi, kiti mažiau matomi, vieni labiau girdimi, kiti mažiau girdimi. Europos parlamento rinkimai iš tiesų turi dėja, bet vis dar labai mažai dėmesio. Ir gal tai irgi priklauso nuo žmonių. Aš nežinau, ar jūs palaikot kokį nors kontaktą su tautiečiais. Kaip jūs juos vertinat, nežinau, ar galit vertinti, bet gal kolegiškai kaip nors galite. Ir ką daryti šiuo atveju? Kas kart, kai būna Strasbūro sesija ir jeigu aš esu ten, sakykime, taip pakankamą dienų skaičių, aš visada stengiuosi juos pakviesti pusryčių. Tai mes turime tokius bendrus pusryčius. Kartais, aišku... Su visais? Aš kviečiu visus. Aš kviečiu, atvyksta kiek? Visus atvyksta ne tiek ir daug, nes visko įvyksta. Įvyksta ir debatų, nacionalinė politika persikelia prie to pusryčių stalo. Visko būna, bet ne, atvyksta. Sakykime, pusė jų atvyksta, bet aš kviečiu visus. Tai dabar bendrai kalbant, aš manau, kad to dėmesio jo labai trūksta, nes kažkodėl mes Lietuvoje dažnu atveju nematom savęs prie to Europos sprendimų prieimimo stalo. Aš nežinau kodėl. Galbūt dėl labai smarkiai išsibarščiusių tų tokių funkcijų, kad yra lyg ir vyriausybė, yra prezidentas, kuris važiuoja į vadovų tarybą, vyriausybė, kur ministrai važiuoja į irgi lyg ir į tarybas, tada yra Europos parlamento nariai, kiekvienas savo kažkokią nišą turintis, nes iš tikrųjų Europos parlamente tu realiai kiek turėsi tiek darbo, kiek tu pats jo norėsi turėti. Tai vieni yra labiau aktyvūs, kiti galbūt mažiau aktyvūs. Bet man atrodo, to tokio įsigilinimo kartais, kiek daug ta Europos Sąjungos politika gali reikšti mūsų vidaus politikoje, jo dažnai yra, jo labai trūksta. Kalbant apie tos pačius politikus, tiesą sakant, netgi mano kolegas, ne Europos Sąjungos politikus. Nes kai aš, pavyzdžiui, važiuoju į kitas valstybės, mane labai sukrėtė Maltos pavyzdys. Kai aš ten atvažiavau ir aš matau, nu, ant kiek jie seka europinės politikos klausimus, dėl to, kad jie mato, kad nu, tai į vieną ar kitą pusę vairuoja ir jų nacionalinė politika. Ir aš tada taip suvokiu, kad kartais mes labai smarkiai paskestame toj vidiniai diskusijoj, bet nepagalvom, kiek europinė politika daug lemia. Ir labai dažnai mes tą Europos Sąjungos politiką nurašom ant kažkokių fondų, investicijų, pinigų, bandom sumom išreikšti, bet tai yra daug daugiau nei tai. Tai aš labai tikiuosi ir nepaisant to, ar aš dalyvausiu, ar kiti kandidatai dalyvaus, kandidatų visada bus, bet aš labai noriu tikėti, kad žmonės ateis, žmonės balsos, žmonės domėsis. Nepaisant labai prastos datos Europos parlamento rinkimų, jie vyks iš karto po prezidento rinkimų antro turo. Tai aišku, Lietuvoje sukviesti žmonės bus labai sudėtinga, bet tam reikia mesti
pajėgumus, nes toje pačioje Europoje taip pat visi mato, kiek gyventojų įsitraukimas yra. Ir jeigu norim, kad mus priimtų rimtai, tai nu, ir mūsų balsas turi būti girdimas, nesvarbu. 3 milijonų mes esam valstybė, nesvarbu, koks tas mūsų BVP, bet jeigu mes tikrai norim šokti aukščiau tos savo bambus, tai balsas jis turi būti girdimas. Jeigu mes nekalbėsim, tai visi galvos, kad reiškia, mes su visko sutinkam. Gal čia yra priežastis, kodėl vengiama dalyvauti kaip rinkėjo pozicijoje parlamento rinkimuose, politikai nevengia, tai yra geidžiama pozicija, bet rinkėjai mano, kad vat, yra dalis rinkėjų, kurie galbūt galvoja, kad tikrai mūsų nieks negirdi, mes čia kažkokie per maži ir ne, dėl ko čia stengtis. Ir labai gaila ir labai keista dėl to, nes iš tikro aš galiu pasakyti net iš savo darbo, kaip pavyzdys, visos iniciatyvos ir jų svarba labai dažnai matuojama gyventojų surinktomis nuomonėmis, atsakingų šalių surinktomis nuomonėmis. Kaip pavyzdys, kodėl mums pavyko mandato pradžioj priimti be galo sudėtingą įstatymą, kuris yra susijęs su prekybos politika, tai yra vėlgi, aš grįžtu prie to paties miškų nekirtimo įstatymo ir draudimo pakeisti žemės paskirtį, todėl kad 1 400 000 europiečių pareiškė savo nuomonę dėl šio įstatymo. Ir tai jau yra žinia, kurios tu negali ignoruoti. Tai lygiai taip pat ir kiekvienas Lietuvos pilietis turi tokią teisę, turi tokią galimybę. Klausimas, kiek jis ją išnaudoja. Ir ta pati Lietuva, jūsų mylimas miestas, kuriame jūs gyvenate, ar Europa, jinai pirmiausia prasideda nuo jūsų, o ne nuo kažkieno kito, bet pirmiausia, ji tikrai prasideda nuo jūsų. Ką jūs pats įvardintumėte savo nežinau, aš taip galim sakyti, politinė klaida. Politinė klaida, kad gal aš tokių dar didelių nepadariau klaidų. Visada politikoje yra labai... Nesėkmė, nežinau, kaip kitaip. Politikoje visada yra labai sunku atsirinkti tinkamus žmonės. Tas momentas, kai tu esi išrenkamas ar patenki į aktyvę politiką, tu turėsi daug daugiau pritarėjų, nei nuoširdžiai norinčių tau patarti. Ir kuo ilgesnį laiką tu praleidi tose ir kuo aukštesnėse pareigose, tai tuo daugiau tu sutiksi žmonių, kurie bandys tau kažkaip tai pritarti, įtikti, nei kažką tai nuoširdžiai pasakyti ar patarti. Ir aišku, tas toks tinkamų žmonių radimas yra labai sudėtinga užduotis, nes mes galime apie save galvoti, ką norim, būti nuostabus, aukšti, gražus ir dar įvairūs, bet politikoje vienas tu nepadarysi nieko. Tai viskas priklauso nuo stiprios komandos, kurią tu turi suformuoti aplink save, tiek, nežinau, būnant vienose ar kitose pareigose. Virginijau, aš kviečiu jūs dabar žvilgtelti dar kartelį į mūsų auditoriją. Įsivaizduokit, kad ir jūs esate tarp jų, jums 20 metų, tai kiek čia mes grįžtam 12 metų atgal. Ką jūs savo tam 20-mečiui Virginijui palinkėtumėte? Nežinau, turbūt labai paprastai. Į ką bedarytum, įdėti širdį. Kad tai tikrai tau nuo širdžiai rūpėtų, tuomet išeis geriausias galimas rezultatas. Nes žmonės aplink tave, jie jaučia, kai tu neįdedi širdies, tas tikrai matosi, galbūt tu galvoji, kad nesimato, bet tas tikrai matosi, kas tau patinka, nuo širdžiai rūpi ir kas galbūt yra taip. Daugiausiai mane nustebino, kad Virginijus Sinkevičius duoda tokį pavyzdį žmogų, kuriam viskas pavyksta gyvenime. Tai jo, tik 32 metai, įsivaizduokit, kad žmogus vienas iš 27 Europos Sąjungos komisarų. Tai yra to, ko galima sėkti gyventi. Kas yra labai svarbu, tai pažinti asmenį, kokia jo pasaulėžiūra, kaip jisai mato žmonės, vat žmonės, koks yra ryšys. Ir aš matau jį kaip vat, grinai vat, Europos pilietį. Tai širdies įdėjo ir mūsų auditorija. Taip, ir turi palinkėjimų jums, palinkėjimų, kurie gali būti ir netikėti. Jums kaip eurokomisarui. Aš kviečiu tiesiog galbūt keletą perskaityti, o kitus galėsite namie ar pakeliui kitus komandiruotės pasižiūrėti. Tapti jauniausiu Europos komisijos viceprezidentu.
Čia mes visi kartu galim tą pasiekti. Tai linkiu išmokti įdėti į krepšį, nes juk nieko nėra neįmanoma. Šiaip aš manau, kad man yra įmanoma įdėti į krepšį, bet tam reikia skirti laiko, bet ačiū, čia labai svarbus. Aš džiaugiuosi, kad jūs nepraleidot mano meilės krepšinių antros kadencijos. Ačiū. Surasti balansą tarp darbo, laiko ir šeimos. Tai čia be galo, turbūt vienas svarbiausių, nes aš manau, šiaip gyvenime, vat, ko negali pasirinkti, tai kad tau būtų taip sudėliota palaipsniui. Kartais būna, kad gyvenimas tau tėškia viską ir tu tada su to viskuo turi kovoti. Tai buvo Europos komisijos narys Virginijus Sinkevičius. Dėkojame jums už jūsų laiką ir už pasidalinimus. Susitiksime kitose Europos namų klubo susitikimuose. Iki kitų kartų. Iki. Ačiū jums. Man teko dirbti su Virginijumi, todėl gerai pažįstu ir mačiau jo kelią tampant Europos komisijos nariu, bet be abejo, šiandieną jis atskleidė iš tikrųjų įdomių ir gilių aspektų, kurie nebuvo žinomi platesnėje visuomenėje. Virginijaus Sinkevičiaus tas prisipažinimas apie smurtą artimoje aplinkoje, tai man buvo visiškai toks absoliutiškai netikėtas ir netgi, sakyčiau, toks ir nustebinęs labai stipriai ir labai stipriai palietęs netgi asmeniškai. Ir man atrodo, kai lyderiai vyrai, prabyla štai tokiomis temomis, nu, tai yra kažkas labai stipraus, kas jau iš esmės daro pokytį. Ir tokių istorijų pasakojimas iš tai tokių žmonių lūpų, man atrodo, kad maksimaliai atkreipia dėmesį į šitą temą, apie kurią mes dar turim labai daug kalbėti. Labai svarbu, kad žmonės kuo daugiau sužinotų, kas iš tikrųjų yra Europos komisaras, kas yra tokių pareigų, ką tai reiškia užimti tokias pareigas. Ir man atrodo, kad Virginijus Sinkevičius šiandien tikrai paprastai, suprantamai apie tai papasakojo ir tuo pačiu galbūt nuėmė tam tikrą tokį paslapties šydą, kas ten vyksta Briuselyje. Man įstrigo jo pasakojimas ir apie psichologinius sunkumus dirbant tokį darbą, kaip jisai naktį ar ne patyrė panikos ataką. Tai toks nuoširdumas turbūt tikrai yra pavyzdys ir kitiems žmonėms, kurie, man atrodo, tikrai turi panašių problemų ir savo darbuose. Tai Virginijau, kokias emocijos po šitų pasikalbėjimų? Tai kaip aš ir tikėjausi, tik dar labiau pasikrovęs pozityvumo, nes ypatingai, kai aš paklausiau klausimą apie kokia Lietuva didžiuotųsi, atsakymai iš tikrųjų buvo fantastiškai pranokstantis lūkesčius. Man tikrai buvo labai malonu skaityti tuos palinkėjimus, kuriuose jie akivaizdu, kad tikrai sekė diskusiją, girdėjo detales, ne tik tą gal pagrindinį tokį rėmą, bet jie tikrai girdėjo ir detales.